traukti. Jei pasimėtų kamulį, gali iššokti, jei pasimėtų kamulį, sugaunu virš 30 lygis. Vėl tas pats, sugalvojau, vado, panešinėjau vėdą, kaip ir žemas, aš išmėgau žemas. Taip, sugalvojau, traukti kamulį, pasisukų vėdas dribblingas, nušokų metų vėdas apie dribblingų dribblingų. Taip, sugaunu. Thank you.
Šitoje pusėje visą dešinė koja ir dešinė ranka, žinai, ar ne? Su šita ranka stabdau tavo lėtymą, su šita perdavimas yra, ar ne? Ir aš jį kontroliuoju, kada veržiesi. Šita koja, kaip matote, beveik eina į vidurį. Kojos yra šiek tiek plačiau negu pečiai. Šiek tiek plačiau. Kiek jūs galite? Taip, gal bus sunku žiūrėti, bet šitai žmonės turės. Pirmas aš metimas, kamuolys, antras yra pasirašymas. Jeigu kamuolys iškeltas, aš galiu būti prisimestas. Kamuolys nuleistas, aš ateitų daug. Taip, šitoje pusėje bus kairė koja priekyje. Kairė koja priekyje, kairė ranka bus priekyje. Mano nosis bus beveik į petį arba į, galima sakyti, krūtinę. Nebelis viršus yra dešinėraitis, viršus dešinėraitis, tada aš pasistatau šiek tiek į petį. Beveik į nosis į krūtinę, ne, ir aš šiek tiek apie. Mano koja į opį. Ką aš dabar darau, aš neleidžiu į vidurį, bet aš neleidžiu įsikaršti į vidurį. Tai dabar ką darysiu? Jūs galite vieną, o visą kartą uždėkite, kad jūs išsižysite spiritas, kauzavos net. O, kamulys, kamulys, kamulys. Dabar tu darė žemėnį daugiau į tą, į šitą į vidurį norėjai. Ką aš darau, aš šoku. Vėl grįžtų prie metimo, vėl aš eikau, vėl žemėnį, op, aš čia. Ne, atgal, aš sustoju vidurį. Sustoju vidurį. Tu prireikavai dabar šitą. Tad aš žiausiai darau. Aš negaliu atsidaryti, kol kas aš atsidarau, bet aš, kada žemėnį, op, aš čia šoku. Tu vėl, aš čia. Čia ir čia. Tu prie šitą vėlėsi. Aišku, džiavė. O, o, taip, gerai, stop. Neblogai, kad jis jau nekečia. Biškai yra daugas. Ir daugas. Jo, visų čia įsitikti. Čia ir čia. Ir čia, ne? Gerai, sakant, sakant, sakant. Aš šok, aš šok, tada žiūrėjau.
bet šis įsakymas, ko man užtenka. Bet šitas visys, labai ištrus, hop, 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 tu įsakymas, prašau. Tai
jis eina, ką tu darai, jeigu koks laukas, vėl reikia pradėti visą, kad turi smirtas, viena koja užmėtų čia. O tai, ir tu pasiruošęs padėti. Taip, jeigu jis veržiasi į galinę ir jis apie, jeigu jis pats atsitvarko, leidžiu žemyn, leidžiu žemyn. Jeigu jis jį apeina jį, tu eini čia padėti. Po metimo eina per lentos, iki to arba įmestas, arba kovot. Aišku? Thank you.
kelias turėti čia padėti, jeigu jis atėjo šičią statyti. Taip? Kamuolys yra svarbiau, jis turi dar gal kamuolį, mes dar labai. Tu dabar vėjai paskutinis iš šičias iš šičias. Taip? Jeigu jis susižiūrės iš vieną, už tai aš noriu, kad eini klausau, tu eini stipriai, nebūti iš mes. Visi atrodo. Ačiū. Garbė, negalima.